understand you when nobody else will care. For I'll take time to understand you when nobody else will care. For tikrai. Nes jau vos laikosi, nereikia laukti. Labas rytas, draugai. Labai, na, labas vakaras. Vakaras snygo labai, dabar saulutė šviečia vėl. Šiek tiek keista, bet tokia teorija Lietuvai. Viena diena sninga, kita diena atrodo kaip koks pavasariškas oras. Stumėm tas bereikmingas kalbas į šalį. Turėkime, draugai, nuostabią dieną. Džiaukime savo gyvenimu ir tiesiog, manyčiau, šypsokimės, kiek pavyks. Ir kartokime tai kiekvieną mielą dieną. Kai tu kartuoji, kad reikia šypsotis, kad reikia galvoti pozityviai, kad reikia daryti tą ir tą dalyką. Tai tau pradeda kristi galvą, tu tai pradeda daryti ir paskui net nebejauti to, ar viskas išeina labai gerai, todėl siūlyčiau jums tai daryti kaip ir aš darau, ir viskas bus gerai. Pradedam šį epizodą ir bandome nufilmuoti kažką, nežinau, kitokio, to pačio, ar kažką tiesiog įdomesnio. Varime dabar vieną paskaitą, kuri yra šiandien, filosofija, pabūsime ją, tada nuvarysime iki bankomato, nusimsime pinigų, už būtą susimokėsim. Ir tada ruošimės rytojaus skolį, kuris bus medijų gamybos. Ta prasme, tenai bus tokie klausimai kaip montažas, kaip rašyti scenarijų ir panašiai, todėl jam šiandien ruošime. Na, nusėmėm pinigų, buvom paskaitoj tiesiog sužinojom visą informaciją, kad reikia filosofijai daug paskaityti, atsakyti 9 klausimus ir nusiųsti, tai bus vienas iš namų darbų. Ir paskaitai mums duos 2 balus, kad galėtum įsinešti juos į egzaminą, todėl reikės tai padaryti tikriausiai per kitą savaitę. Nes tu, kad kitą savaitę yra atostogas mums, ta prasme, pas nėra savo rankščių studijų savaitę vadinama, kurie tiesiog gali būti namie ir mokytis pat savo kiek nori ir kada nori, tai va. Kompas. Šiandien padarysime tokį kaip ir temą, tokį kaip ir dalyką, kurio jūs norėjote jau labai ilgą laiką. Tai yra, įvertinsime visus kitus Lietuvos kūrėjus. Peržiūrėsime tiek klipų, kiek pavyks iš kiekvieno kūrėjo. Tiesiog tai padarysime tokį kaip ir temą, nes daug kas norėjo labai senai, kad jį padaryčiau tokius dalykus ar kažkas tokio ir aplamai. Jūs mane reikia siūlyti tokius dalykus, kad turėčiau įvairinti kažką, susipažinti su vis naujais žmonėmis, turėčiau kažką labiau veikti ir panašiai. Todėl šiandien padarysime tokį kaip ir pažintinį dalyką ir susipažinsime su jų visų kūryba, kadangi tiek šeštadienį varysime į social media festą Herojų 2017, todėl būtų gerai kuo daugiau jų žinoti, ar ne tiesa, nes šiaip asmeniškai žinau tik tai porą tų, kurie tenai bus, kiek žinau. Iš pradžių atidarėme savo kanalą, viskas kaip ir gerai, ir paimsime tiesiog taip paprastai, žiūrėsime tai, kas yra siūloma mums. Tai, susiję kanalai. Pirmasis Lukas, tai jo, ar kaip tiksliai reikia tarti, atsiprašau, kažką ne taip ištars ir kažkas tokio, bet tiesiog išmetė pirmą, todėl žiūrime tikriausiai patirnio jo vaizdo klipo, blogiausias reperis. Čia bet jau bus geras, kažkoks jau matau. Grįžtam atgal. Geras šitas. Geras. Geras pavadinimas. Pagalvojo, ką daro. Ir aplamai tiesiog žiauriai pratinga viskas užaidė. Ir kiek matau visi jie kiti klipai žiauriai neblogai renka peržiūrį. Ir tikrai matau, kad žmogus įdeda daug darbo. Ir užtenkus pasižiūrėti šiek tiek video. Dėl pats saniukas. Daug komentarų neturi, kiek pasižiūrėjau. Žmogus žino, kur juda savo linkme. Ir kiek pastebėjau, tikrai žmonėms jis patinka. Ir manyčiau, vertai būtų žiūrėti tiems, kas ieško kažkokių naujų žmonių. Man nerašyk komentaruose, kas apie tą žmogų blogai ir kažkas tokio. Ką aš pamatau už vaizdo klipą, dar pasakau. Kitas yra Antanas Jot. Ką žiūrim, viskas tik iliuzija, ne? Dabar randuosi Kaune. Žmogaus stilius, tai geras, jau pastebėjau, man asmeniškai tikrai manau patiktų, jei žiūrėčiau lietuvių youtuberių, bet aš tiek labiau apsiribuoju tiesa amerikiečiais ir studijuoju ar kai mokaisi laiko tikrai daug nebūna, todėl suprantama, kodėl manęs niekas nežiūri, žiūrėti jos visus kitus dėl to, kad daugiau darbo įdeda ir matau, kodėl ir automatiškai tik pasileidus vaizdo klipą, ne žmogaus, gali pamatyti, ką jis siekia gyvenime, kaip jis kūrė ir jo žanrą iškart galėtų pažinti, ta prasme, tikrai viskas apigenai. Linksma žiūrėti ir ta prasme įtraukiantis dalykai, nes noriu sužinoti, kas bus toliau, todėl tai yra labai gerai. Gerai, Andrius Saldžiūnas, pirmas klipas, kur žiūriu. Editas neblogas, jau matau, kokie efektai yra padaryti. Su šiuo žmogum, bet to mokausi tą patį dalyką, nes dabar pastebėjau, kad aš jį tikrai dažnai matau. Egidijus vlogai. Egidijus vlogų balsas žiūri gražus. Tą pastebėjau ką tik. Bet jau atletai tada mums yra siūlami. O koks iškart pats pirmas, iškart tai, ai, virksnis, opa, geras.
Man patinka daugiau, rodik daugiau. Geras logo. Tikrai geras. O, o, o. Bet jau kiek matau, visai gražu. Ir tikrai žiūrisi. Ir matot, kad irgi mėgsta bendrauti su jumis, tai yra labai gerai. Ta prasme, aplamai, kiek spėjo visi Lietuvos, kurie turi tą ryšį su savo gerbėjais, tai yra nuostabu. Ir aplamai, dirba ir daro tai, kas jiems patinka, tai šis yra tobulai. Aš išmokau tik pasileidžiu iš kart už kabino ir iš kart gražu net žiūrėti tai, ką jis daro, yra aplamai. Kokybė yra neprikaištinga, viskas yra tobulai. Tikrai, šaunu. Toliau yra žmogus Gerda. Šis žmogus šiaip visai yra nuostabus, bendrauja bent per žinutes. Ir jam gyvenime dar nebuvom susitikę, gal kada nors tai bus įvykę ir panašiai. Daug esame pakalbėję ir jinai man žinoma netgi siūlė daug idėjų. Todėl galbūt kartais galima paklausyti žmonių patarimų reiktų daryti. Nors man atsakymai nebuvo labai tinkami jai, manyčiau, kai aš atsakinėjau, kad man tai tiesiog netinka ir panašiai. Bet tiek mintys keičiasi, viskas keičiasi ir manau, kartais reikia priimti įvairių dalykų. 20 tūkstančių pasiekė. Visai neblogai, sveikinu ją ties tuo. Aš net negirdėjau apie ją, kol jinai man pati pirma neparašė. Todėl tai yra visai netikėtini, kad yra tikrai daug žmonių, kurie daug ką kūrė, bet apie juos daug nieko iš pasiūlių net nežinai, todėl tikrai nustabu. Karo. Įdomu, įdomu. Aš tik bandau suvokti, kas vyksta iš dalies. Viskas aišku. Neblogai, neblogai. Stiliaus. Nelabai dar supratau, bet matau, kad žmogus tiesiog mėgsta daryti raw medžiagą, ta prasme tiesiog paleidi kamerą ir viskas. O tai įdomus iš dalies stilius, tikrai įdomus. Tomis Midija. O, ką čia daro vyrai lypa? Opa, surprise. Plem gražu. Tikrai gražu. Apleisti traktionai, įdomi idėja. Čia tipo, ką čia Černobylį kokia? Tipo elektrienai taip šeina. Geras. Aš galvoju, koks Černobylis koks. Va šitie kūrėjai. Matos, kad tai yra tokie žmonės, kurie tiesiog daro tai, kas jiems patinka ir nesvarbu, kaip pavyksta. Svarbiausia, tiek daro tai ir viskas, tai yra žiauriai figenai. Ta prasme, matai tiesiog iš pačių žmonių, iš jų vidų ir viską, kad jiems tai patinka ir jie tai daro dėl savęs ir ne tik dėl jūsų visų, ta prasme, jie mėgaujas to, ką daro, nes tai yra svarbiausia pačioje YouTube'e, kad tu darytum tai, kas tau patinka, ne tai, ką tu liepia tą ar tu ir darai, nes tas dalykas dabar labai valdo visi, kad kažkas kažką pasako ir tu tai darai dėl to, kad reikia, nes to tai liepia padaryti, tipo čia bus labai geras dalykas, kaip aš panašiai dabar darau. Labai painus dalykas, bet ką aš noriu pasakyti, kad kai kurie kūrėjai YouTube'e ir praranda tokį malonumą iš tokių kaip aš bent jau, dėl to, kad tu matai, kad jiems reikia tik šlovės ar kažkas toks. Čia matosi tikrai tokie faini, paprasti žmonės, kurie nėra pasikėlę, tiesiog prastai juda savo vagą ir filmuoja, kas patinka, va tokius žmonės tikrai gerbiu. Plena figena. Ne, normal, normal. Bet visi yra aukštos kokybės, ne kaip pas mane, ne? Todėl tai yra gerai. Bet aš pastebėjau, kad labai daug merginų daro tos haulus. Aš net nelabai suprantu, kas yra tas haulas. Kas haulas? Daktaras Hausas, ne. O, monsteris, žinau, geras šitas. Atidarėme Gabės kanalą, irgi važiūriu Haulas, atidarė irgi Gerdos kanalą, ten irgi Haulai, kiek mačiau yra. What the fuck, kas čia dabar įdomu. Šitas geras, geras. Vykė, jų darba, rudežinius Haulas pil. What the fuck? Vadėjau! Mergina graži, viskas normaliai. Ir susitelkia tik daug dalyko, tai yra nuostabu, nes įvairovė yra gera. Dar vienas Haulas. Okei. Ar jums toks dalykas patiko ar ne, bet... Nu, tiesiog tai perlaužti ir biškį pasižiūrėti Lietuvos kūrėjų ir tikrai pasižiūrėjau, kad yra daug talentingų ir panašiai, todėl viskas yra normaliai testu ir žiūriu, kad žiūriu daug iš kurių Lietuvoje yra kūrėjų ir kai aš pradėjau net negalvojau, kad tiek jų yra, o čia pasirodo begalės. Ir čia aš tiesiog eilinis, paprastas mažiukas dalykiukas, kuris bando tiesiog įsimušti į tą rinką, kai labai daug žmonių tai jau senai daro ir turi labai daug visko. Tai va. Panašu, kad mes liksime vietoje, jie visi iškils aukštyn. Bet tai yra gerai, nes laikai mes tai sakome, kad žmonės turi judėti į priekį ir jei aš nejudėsiu, nieko blogo niekada nebus. Svarbiausia yra palaikyti kitus ir tiek. Grįžtant dabar į mano pasaulį, kai matote, tiek yra skaidrių, kurias reikės išmokti. Taip, kai kurias aišku atmetus, ten šitą atmetus, ten tą atmetus ir panašiai porą reikia atmesti, bet vis dėlto yra vis tiek ką skaityti ir pavyzdžiui, producer departament ir kas jame priklauso ir panašiai ir taip toliau, taip toliau, taip ir toliau. Reikia pagrindę visus tokius dalykus žinoti, todėl tikrai bus ką veikti, manyčiau. Ačiū jums, kad žiūrėjote ir susitiksime draugai rytoj. Bandykime kažką keisti, bandykime daryti įvairesnius channels, bandykime daryti kažką kitokio, tai ką jūs galbūt norėjote daryti ir ai, jums nepatiks, išliksime su ta pačia kasdienybė, tiesiog toliau kursime tai, kas mums gaunasi. Kie draugai. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Česta šunuoliai, viskas yra normaliai. Treniruokite, sportuokite ir tiesiog mylėkite save. Iki.